старичка, ты пуш гроток и ждушес, кад ваш наречил в ену мету, ир кад малек свободу, кад ин ман груду буду, ир кад шок наречил, вот буду герой в этой пар. Ну, аж ир наречил помогить дедините ветки, юакес ир шока, ну, гал ир неплагай буду токи vaizdelį pamatyti, kaip panašiai daug mergaitai sako, boba gali daug darbų padaryti. Griežti lupa vaiką su poteriu ir pesta. tai va, dabar jau scenai pasiruošė groti Širvintų kultūros centro liaudiškos muzikos kapela be pavadinimo. Labai seniai groja, jau daugybę metų turi, nežinom net ir kiek, bet vadovas Gintaras Pauliukonis dar to pavadinimo nesugalvojo. Bet groja gražiai. Paklausykim. Thank you.
Dėdė sakė, kad ta žmogus, kuris groja, yra gražus. O aš žinot, ką pasakysiu, tas, kuris dainuoja, yra jaunas. Aš žinot, kodėl? Todėl, kad sako, kuo ilgiau būna įsižiojęs dainuodamas, tuo ilgiau nesensta. Tai va, dabar scenoj, Ukmergės kultūros centro, liaudiškos muzikos kapela provincija, vadovas Alvydas Padriezas, tai jie ir gražus, ir jauni. Mes savo pasirodymą pradėsim tokią polkutę, kurią mes taip per repeticiją ir vadinam mūsų polka. Antrasis kūrinėlis tai bus pagal mūsų mergėtis poetas, poetis, kurios jau nėra tarp mūsų, žodžius, muzika bus mano, daina vadinasi, neieškau širdie sapnų. Thank you.
Kadangi mes gyvenam 21 amžiuje, tai aš trumpą tokį pristatymą, kad kas tai yra. Matot, šiais laikais dabar pas mergelę visi važiuoja kaip BMW, tai vėl kokiais tai kadilakais. A mes su mergiai vieną turim keistorį, kuris pas savo mergelę joja ant žirgelio dar. Na, joja jau daug metų ir pas pasenam ir žirgelis. Tai apie tai ir daina. Yeah.
jauni ir gražus. Bet žinot, apie tos muzikantus visokių yra pasakymų. Ir jūs žinot da daugiau negu mani, bet mani du labai narvuoja. Va jeigu eini užkliūnų koją, saka, čia muzikantus pakavotus. Nu kas šitą ir nesąmonė? Ir da vienas labai narvuoja. Saka, neduok dieve mergiotei apsiženyti su muzikantu. Nu kodėl? Nu taip gražiai groji ir linksma ir smagu, nugi labai gerai, kaip ta, o aš ir paklausiau to antrą pasakymą, jis su ne muzikantu apsiženėjau, dabar nagus graužiai kelkūnio. Tai va, kas darasi, dabar matot, scenai pasiruošė ir mergiotiai, ir vyriokai, jau grot, o čia iš Molėtų kultūros centro su Ginčių krašto tradicinė kapela, vadovas Juozas Veršelis. Gerbiamo komisija, varžytuvių dalyviai. Visi sutrinkom, kurie mylim skambę trankę muziką ir melodingas dainas. Taigi mūsų kapela pradėsime polką. Чиновник.
banguoja jūra. Na visi padėkit dainuoti, nes jau kai visi uždainuosit, tai iš vis čia bus. Ir sugrįžkit toj pat. Taip, o jūs tai niekur neikit. Niekur.
vyksta. Nesgi mes lietuviai nuo senų laikų mėgdavom varžytis. Taip. Nu, tikriausiai turėjai žinot, kad senais laikais bernai kaip mėgdavo lenktyniauti arkliais, kuris greitesnis, tai ravais, miškais, laukais, per astus, per tvoras, kad tik pirmas būtų. Į sunkumus visokiausius kilnodavo žagres, arklius ant savęs užsiversdavo, jauti paėmė už ragų, tik jis pargriaudavo, kad tik laimėt, kad tik pirmin. Oi, tie bernai kaip mėgdavo lenktyniauti, ateina vakaruškas, tie batai taip blizga, kad net sako, kas matosi. Nu, nesvarbu. Ir tad, kur juokiasi, žmonės suprato, kas blizga. Nu, kalnierius taip pastatytis, kad nu va, irgi tokios lenktynės. Tada mūsų kaime buvo toksai berniokas, stiprus gybė galą, tik pakeli kerti, pirties, įkišu kepurę, palaiką kiek, užtraukia ir vėl tą kertį toj pačioj vietoj padeda. O kokias būdavo, kokių tik žmonių pasitaikydavo, kaip mėga lenktyniauti. Moterytės irgi visą du, kieno skarelą gražesnė, aprėdas sundarokas kieno gražesnis, katroj gražiau šoka, katroj gražiau šiaip išrodo. Taip, irgi, nu kaip gyvensi bele kaip. Ale piratės jau atrodo. Taip, tai turi geriau atrodyt už kitą. Nu va, dabar labai visi susivienuoti, nori, kad va, nu kaip ir neiššokti, bet reikia jį pasirodyti, koks tu geras, koks tu linksmas, kaip tu protingai moki pakalbėti. Va, mes kaip lavinam savo protą sudėdenyti rudens vakarais, kai dažu jau nebimiltų darželį. Irgi lenktyniaujam. Lenktyniaujam iš pasitimą, kai vakarai tai ilgi, tamsu taip pat, nu ką darysi? Visų gyvenimą lenktyniaujam, ypač nuo spalio mėnesio pabaigiam ir baigiam kovo mėnesį kokį. Arba balą lenktynės. Tada jau laukus išlakė, tada jau vėl lenktyniaujam kitaip. Va čia va taip va lenktyniaujam. Tai labai mėgstam iš vienos raidės pasakyti kuo daugiau žodžių. Aš iškart pasiduodu, duodu dėdenytį laimėjus. Nes tai pradeda pirka paršelį kažkoks visai. Visokai niekad įdomu. A, jau aš visadu laimiu. Nes aš išmokus atmintinai ir visko visą laiką laimiu. Taip. Už tai, kad moku pasakyti labai daug žodžių iš S raidės. Sykį sekmadienį sodžiaus seklyčiai senmergės surengė susirinkimą. Seniausia senmergė Stefanija supykusi sakė. Senmergė Stasė susižiedavo su senberniu Steponu. Sumuš smaką sulaužyt strėną suktam sutverimui. Ir laimiu. Pabandyk, kas nors laimėt prieš dėdenytę. Norėčiau pamatyti tą žmogų. Tai ką? Nu, neatsirasti drąsuoliu. Bet aš kitą kartą, žinokit, pabandau su dėdenytę irgi lenktyniauti su greita kalbėm. Nu va, pavyzdžiui, ratas rata vytų, kad pavytų sudraskytų ratas. Galite tai pasakyti? Ratas rata vytų, kad pavytų sudraskytų. Jo. Tada aš, tada sunkesnė. Putputerleckė su putputerleckėnė burbiški buvo burbiški ir pati putputerleckėnė gyvusi. Putputerleckė su putputerleckėnė. Ir taip galiu varyti, va, iki kupeta su kupetatė, po kupetį su kupetvite, kupeta su kupetatė, po kupet. Ten posinėš. Va, čia darasi. Vidur prūdo, plus plūdo, vidur prūdo, plus plūdo. Rodyk, palame, šitas mokam, bet va, ta, kur tokia labai gera, aš negaliu pasakyti, bet tau labai gerai sekasi. Kuri? Nu, ta gera. Vieno žodžio. Vieno žodžio. Vieno žodžio. Na. Per nabagybę, per nabagybę, per nabagybę, per nabagybę. Ar net pavadyti? Nori pavadyti. Vienas žodis, per nabagybę. Va, jūs, mergytės. Nu, per nabagybę. Nu, pabandykit. Ne. Neik prie vaikų vadovė. Užmirš svajonę. Ta per nabagybę. Vieną kartą. Reikia greitą kalbę daugų. Per nabagybę, per nabagybę, per nabagybę. Šaunuolė. Eik. Man neišėjęs. Per nabagybę, per nabagybę. Per nabagybę. Bet žinokit, dabar mes dar ką sugalvojom, nu va, tų dalykų taip lenktyniaut galim, bet įdomu, kaip čia su tom dainom, ar jų, tai čia kokia, koks choras, koks ansamblis didžiulis susirinkęs, tai va tenai mano akim matas, aš nežinau, kaip tau dėdinti iš viršaus, va čia va labai
labai išsklydę, tai mums reikia va ties to paveikslu, va taip va. Taip, va. Aha, va. Taip daugiau žmonių, o čia va taip va biški mažiau. Ir palenktyniausim. Ir palenktyniausim. Dabar va Rimutė va toj pusėj, a va čia va jūs jau va toj pusėj ir va taip va. Va. Va taip va. Tai bus tema apie gėles. Mes pradėsim, gerai. Jūs pradėsim. Sugalvot ką nors. Ateikit pas mane. Jūs pas mane. Va, pamatysit, kaip bus smagu. Dabar tik reikia prisiminti visas dainas. Mes pradedam. Pradėkit. Nors, kad būtų smagiau, seksia su dežalia rūta. Pasėjau linelį ir... Sveiki, pasakyti, ačiū.
Nu va, aplankiau su žinojimu, sėdėjau už darželį, ten turi būti gėlių. Visus tris kūrinukus, kūrinius.
mūsų kraštiečio Antano Zarembos įgrotus, įdainuotus. Tai pirmas iš jų Lakštingalų valsas, taip jis jį buvo pavadina šitą valsą.
va, Gintarė uždainavo apie tų ženatvį ir aš dabar prisiminiau, nu įdomu, va, kaip jūs galvojat, ar geriau ženytis, ar nesiženyt. Va, vieni sako, kad anksti atsikėlis ir jaunas apsiženys, nigdy nesigailėsi. Kiti sako, kad va, Dieve mano, ko aš padariau. Kiti sako, va, viena moterėlė tai pasakė, kad ženytisi geriau žyla kasą binti, dar priminti. A kita tokia babulytė sako, žinai, jeigu ženytis, tai tik už gražaus. Jau iš pasuolas į gražą, tai gražu žiūrėti. Tai reiškia, jeigu ten jau prispirs reikals, po tuo suolu palysti. Nu ir ką, ne iš pasuolas, ale iš Anykščių kultūros centro kapela Griežą, vadovas Kęstutis Grigaliūnas. Tai juk pasiklausykim. Tai sveiki gyvi Širvintiškių svečiai, labinamės mes su jumis kapela iš Anykščių. Kaip sako, svečiuose reikia prisistatyti, bet girtis labai nesinori, o pasakyti trumpai kažką labai sunku, bet pabandysiu. Mūsųse Anykščiuose bažnyčia aukščiausia, akmuo vienas iš didžiausių, siaurukas linksmiausias, arklio muziejus vienintelis, Šilelis, poeto apdainuotas, medžių viršūnėm, lajom vaikštom, progūtėmis vasarą važinėjom. Na ir žinoma, mūsų motinėlė upė šventoji, apsurta įvairiausiais upeliais ir upelėmis. Gal todėl Anykščių krašto kolektyvai jų vardais ir pasivadina, taip kaip ir mes, Griežą, upelio Griežos garbei. Tad gyvename Anykščių kultūros centre. Muzikuojam, dainuojam, koncertuojam ir mielai į svečius atvažiuojam. Bet taip pat yra ne tik Anykščiuose, bet ir visoji mūsų mieloji tėvynė. Tai apie tai ir mūsų gerbiama dainelė, mano tėviškėlė.
dainelė apie bajorėlį, kuriam kartais ir nepasiseka. Tai būkim geri bajorėlį. Ши, медвежья, сакисан.
Anikštėnus pakeis Jonavos kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Jonė, vadovė Virginija Verikienė. Ale koks gražus jų tikslas, žinokit, sako, mūsų tikslas skleisti šilumą, džiaugsmą ir padovanoti klausytojui gerus jausmus. Širvintiškiai, šito krašto žmonės, svečiai, konkurso dalyviai ir žinoma gerbiama komisija. Taigi atalakėm na Jonavas, na pačią žavę gražiausią miestą. Jaunas, žydintis, švytintis ir netgi neris mūsų tokia nuostabi. Taigi, ši daina, kuri dabar nuskambės, tikrai bus premjera. Ir jie bus apie mūsų miestą. Tai visa istorija. O šiai dainai žodžius parašė mūsų gerbiama Jurmutė, o muziką sukūrė mūsų vadovė Virginija Verikienė. Taigi Jonė! Miestas gerbiama. Gitara. Šeštas.
mūsų pačių kurtų dainų, taigi mūsų virginė daug dainų muzikos rašo mūsų dainoms. Taigi dabar nuskambės dar viena, tikrai labai šiai progai tinkanti apie tėviškę dainą. Taigi, tėviškė. Man kartais žinai, kad vieni atrodo,
kad jeigu toj daina neskambėtų, tai gal ir saulą nebešviestų. Nu tai, man rodos, kad žinai, daina ir širdį ramina, daina ir skausmą mažina. Tai va, ir darbą lengvina, ir gyvenimą ilgina, kai aš sakyčiau, da jaunystę sugražina. Man taip atrodo daina. Nu va, a kaip dzūkai sako gražiai, kai cigegutalą užkukuoja, pakėlai galvelai, dainušku dainuoja. Nu gražiai pasakyta. Gražiai. A žemaičiai tai taip saka, iš dainų daunas tai tikrai neįėsi, tik iš darbo. Va, kaip sako. Suvalkiečiai irgi turi tokį va pasakymą. Saka, darbas dainuoja, šoka ir pinigus moka. Nu va, nebus suvalkiečiai. Va. A va mes aukštaičiai taip sakam, kieno linksma daina, to ir širdis pakaina. A mes apačiūtė tai taip pastebėjom. Kai jau dainuot, tai jau visi. A kai jau verkt, tai jau ne viena. Ale pagalvojame, kaip spėsim, prisiverksim, dar nieko neskauda, ko čia verkti reikalą. Tai geriau dainuokim. Nebent iš smagumą būna. Iš smagumą ašaros rieda. Nebent iš to džiaugsmą. Iš smagumą. Bet retai taip būna. Bet kartais būna. Taip va, geriau dainuokim, linguokim, muzikėlas klausykite. Žinokit, jau dabar jau pasiruošę. Labai gražus kolektyvas. Zarasų kultūros centro. Liaudiškos muzikos kapela Samanyčia, vadovas Aurimas Būdas. Kolektyvui jau 18 metų, nei daug, nei mažai, bet jau gražių laimėjimų kraitis sukrautas tikrai nemažas, nes jie yra varžytuvių ir čia Širvintose, ir Panevėžy kapelmaušyje nugalėtojai, ir aukso paukštė pas juos yra atskridusi, ir tikriausiai nežinau, ar kas gali pasigirti, kai dainų šventėje ansamblių vakare šios kapelos vadovas yra dirigavęs. Taigi, nuostabus kolektyvas, Samanyčia! Malonu čia sugrįžti ir iš tikrųjų matome labai labai daug matytų veidų, ne tik tais ponai, kurie yra šiek tiek apšviesti šitoje salėje, bet ir pirmose, ir antrose, ir trečiose eilėse. Tai sveiki dar kartą. O šiandien mes jums norime padovanoti tris kūrinius. Ir pirmas iš jų bus, na, greičiausia, kad kadangi mes vienintelį jį turim, po jį parašė Rimantas Švablys iš Panevėžio rajono Miežiškių, tai greičiausia, kad skirta mums, nes yra daugiau parašyta kūrinių pas jį ir tokia papkutė sudėta pas mane stalčiai, bet mes ištraukėm šiandien vieną valsą, kuris vadinasi labai paprastai, atrodo, tik tais buvo vasara, ruduo, žiema, o šitas valsas vadinsis pavasaris. Malonaus klausimo.